rekstyje aikštės šeimininkės. Kamuolys baudos aikštelėje. Šansas mušti pirmąjį įvartį ir... ...susitė Ajeras. Ir dar galimas įmonės iš pradžių sudėkmokės kame. Tada pamatė trenerį Vesiliūnį. Svarbinkė, tai neabijotinai pavojų sudėti rimtas. Čia smūgis yra pažiūrėjus labai labai sudėtinga. Kamuolė vaikinai įdėmame tą kamuolį. Jo, geramas kamuolys baudos aikštelė. Labai aukšta trajektorija. Smūgis ir viena baudos aikštelė. Dabar jau gražiau vaisio kamuolys. O, koks kūrės. 22-ąją minutę. O, jau tokia klaida. Gibson klaidina varžovę ir komisijos žaidėjus Kristina Černaškytė, Agnė Žiglevičiūtė. Tikras, kad iš tikrųjų dar yra prie komandos. Čia vėl L standartas, kad žaidėjusio lygos žaidėjo. Visur. Žaidėjas atsvelio labai neblogai tarbūtas. Na ir šansus mušti į vartį. Štumis atsipūrės vartį. Taip, kad įsėjo sušiksavo šakandį apie šio vartininkę. Pirmoji galvoma. Pirmas. Dar kartelį Gibsonui. Vartų iškelė labai pavadinės šiūrių komandai. Vartį pasidina. Kad atgal. Geras kardas, kad šiandien pradės įmanoma iš tokių rankinių. Kai esamuoju laiku matai, kapitojas, šias tikras įveržimas, prašėsi kardavimas į pirmąjį kartą. Kur blogiausia, kad gražiuoja pakatės, vaikas prasidimas atsidūrė varžovų baudos aikštelėje, pavyksta įsivaryti kamuolį ją ir...